Kalėdų senelis. Vieną snieguotą rytą boružėlė Dolita pažvelgė į sraigių Berį ir pasakė: Ei, Berį, šią naktą ateis kalėdų senelis. Tikrai? Sukluso Beris. Tikrai, tikrai. Geriems vaikams jis palieka dovanų batuose. Nepamiršk padėti savo batų prie lango. Tą vakarą Beris nusivalė savo batus ir pastatė juos prie lango. Jis nuėjo miegoti toks susijaudinęs, kad negalėjo užmigti. Beris žiūrėjo į dangų, kad pamatytų kalėdų senelį atvykstantį rogėmis. Dolita kitą rytą pabudo anksti. Ji nubėgo tiesiai prie lango. Jos batuose buvo dovanų. Spalvotų pieštukų ir didelis raudonas obuolys. Beris taip pat nubėgo tiesiai prie lango. Jis labai džiaugėsi ir nekantravo pamatyti, ką jam atnešė kalėdų senelis. Bet o varge, jo batai buvo tušti. Beris buvo toks nusiminęs, kad nepamatė didžiulio raudono maišo kitame lange. Jis vis žiūrėjo ir žiūrėjo į savo batus. Jis apvertė juos ir papurtė, bet viduje nebuvo nieko. Beris buvo toks nuliūdęs, kad nusprendė pabėgti. Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Dolita atėjo į Berio namus. Labas! Žiūrėk, ką gavau dovanų! Dolita pradėjo nerimauti. Ji beldė ir beldė, bet Beris netidarė durų. Kur Beris dingo? Turiu jį surasti. Elniaragis Saulius, bitė Baltazaras ir drugelė Matilda patraukė kartu su Dolita. Beri! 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 Kai keturi draugai pagaliau rado Berį, jau temo. Jis sėdėjo ant kelmo ir verkė. Dolita pribėgo prie jo. Kas yra, Beri, kas nutiko? Kalėdų senelis man nieko neatnešė, bet aš buvau toks geras raigius. Nekvailiok, esu tikra, kad gavai dovaną. Dolita patikino savo draugą. Gal ji buvo tokia didelė, kad netilpo į batus? Ir kalėdų senelis padėjo ją kur nors kitur? Ne, aš nieko negavau. Manau, kad kalėdų senelio nėra. Staiga danguje pasirodė rogės, kurias tempė du elniai. Ho, ho, ho! Mojavo vaikams kalėdų senelis. Tikiuosi, visiems patiko dovanos. Pasimatysim kitais metais. Beris buvo labai nustebęs. Eime į Berio namus ir paieškosim jo dovanos. Mažasis raigius pasijuto daug geriau. Vos jie į Berio namus, jie pamatė didžiulį raudoną maišą. Žiūrėk, tavo dovana kitame lange. Štai ji, ji nuostabi. Beris atrišo maišą. Jame buvo spalvoti vėjo varpeliai. Kai Beris juos papurtė, mažieji varpeliai atsitrenkė vienas į kitą, sukurdami tylų žvangėjimo garsą. Kaip nuostabu! Saulius pakabino vėjo varpelius prie durų ir draugai jam palinkėjo labos nakties. Beris laimingas nuėjo į lovą ir greit užmigo klausydamasis varpelių žvangėjimo. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį.
Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galvą apsirišo raudoną skarelę su juodais taškučiais. Vos išėjus į lauką, išgirdo kažką dėjuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį, aš rimtai susižeidžiau, pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priejo sraigius Beris ir elneragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elneragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lėtai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai? Ar jį raudonas juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jie vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis, ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit, sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti, aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi, mano vardas Dolita, ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsare boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą. Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, praskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių. Berry and Dolly say, what will we learn today? The smėlio pilis. Saulėta vasaros diena, Beris, Dolita, Burbuliukas ir Baltazaras apsivilko maudymosi kostiumus, pasiėmė kibirėlius, kastuvėlius ir iškeliavo į smėlio salą statyti pilių. Žiūrėkit, koks didelis arbūzas, nustebęs pasakė Baltazaras. Pasiimkim jį su mumis, vėliau galėsim surengti iškylą.
Gerai, Beri, mes jį pasiimsim. Beris, Dolita, Baltazaras ir Burbuliukas atsargiai rideno arbūzą. Bet kai draugai užlipo ant kalvos, arbūzas ėmė ir nuriedėjo šlaitu žemyn. Sustabdykite jį, sušuko Dolita kitiems. Burbuliukas užšoko ant arbūzo, bet negalėjo jo sustabdyti. Vabaliukas nukrito ant žemės ir susitrenkė galvą. Sultingas arbūzas riedėjo toliau. Jie visi bėgo paskui jį kiek įkabindami, bet arbūzas buvo daug greitesnis už juos. Tada nutiko siaubingas dalykas. Arbūzas nuriedėjo nuo kalvos viršaus ir suskilo atsitrenkęs į aštrų akmenį. Mūsų dailusis arbūzas suskilo į mažus gabalėlius. Ak, mūsų arbūzas! Baltazaras taip pat labai liūdėjo. Kodėl jūs skundžiatės? Geriau jūs suvalgykim, pasiūlė Burbuliukas. Keturi draugai atsisėdo ant žemės ir pradėjo valgyti arbūzą. Jie gardžiavosi saldžiu raudonu vaisiumi tol, kol jų pilveliai buvo pilni. Geriau paskubėkim į smėlio salą, kitaip neliks laiko pilim statyti. Dolita, palauk mane, skrisiu kartu, pasakė Baltazaras. Aš irgi, tarė Burbuliukas. Bet aš nemoku skraidyti. Ar jūs mane čia paliksit? Patempė lūpą Beris. Pasigaminkim laivus iš arbūzo žievės. Tada Beris galės pasiekti salą kartu su mumis, pasiūlė Baltazaras. Jie atrinko keturis storus arbūzo žievės gabalus. Vieną Dolitai, vieną Beriui, vieną Baltazarui ir vieną Burbuliukui. Iš tvirtų šakų jie padarė stiebus, o iš plačių lapų burės. Kai laivai buvo baigti, jie juos įstūmė į vandenį ir vėjas juos greitai nunešė smėlio salos link. Valio, mes plaukiam, džiaugsmingai sušuko Beris. Jie visi pasiekė smėlio salą ir turėjo daug laiko žaidimams. Žiūrėkit, kažkas ateina ir jis atsineša kibirėlį. Išties jų pusėn smėlėtų krantų ėjo linksmas Vabaliukas. Kas tu? Paklausė Dolita. Aš esu Šonas, smėlio vabalas. Gyvenu čia ir ruošiuosiu statyti smėlio pilį. Tikrai? Paklausė Baltazaras. Gal ir mes galim? Žinoma, statykime kartu, linksmai pasakė Šonas. Penkiese jie pastatė didelę smėlio pilį su daugybe tunelių, bokštų ir tiltų. Trūksta vėliavos ant viršaus, pastebėjo Dolita. Todėl ji nupiešė Šono portretą ant lapo ir įsmeigė jį ant pilies viršaus. Atrodo puikiai. Ar tai reiškia, kad tai mano pilis? Paklausė Šonas. Kai saulė nusileido, Dolita su draugais atsisveikino su Šonu ir patraukė namo. Labos nakties, pilies karaliau, sušuko Dolita, mojuodama naujajam draugui. Burbuliuko bokštas. Buvo saulėta vasaros popietė ir Vabaliukas Burbuliukas nusprendė pažaisti su spalvotomis kaladėlėmis. Pastatysiu iš kaladėlių aukštą bokštą, pagalvojo jis ir nusinešė jas prie kalvos. Tada jis išbėrė spalvotas kaladėlės didelio ąžalo pavėsyje. Bokštui augant, Vabaliukui buvo vis sunkiau pasiekti viršūnę. Jis turėjo pasistiepti ant pirštų galų ir vos siekė viršutinę kaladėlę, bet jo ranka nuslydo ir bokštas subirėjo. O ne, skundėsi Burbuliukas. Dabar teks viską pradėti iš naujo. Ir Vabaliukas pradėjo statyti bokštą iš naujo.
bokštas augo ir pasidarė labai aukštas. Bet o vargė, nuo ąžuolo šakos nukrito gilį ir nugriovė vabaliuko bokštą. Mano gražusis bokštas, jis vėl sugriuvo. Tas kvailas ąžuolas dėl to kaltas, pasakė jis garsiai. Ir burbuliukas pradėjo iš naujo, tik šį kartą jis pasitraukė toliau nuo ąžuolo. Jis krovė kaladėlės vieną ant kitos, kai pro šalį ėjo jo draugai Sraigius Beris, Boružė Dolita ir Elneragis Saulius. Oho, kokį gražų bokštą pastatėjai, burbuliuk, nusistebėjo jie. Taip, jis beveik baigtas, man beliko uždėti raudoną trikampį ant viršaus. Bet staiga papūtė vėjas ir nuvertė jo gražų į bokštą. To jau per daug. Daugiau nebenoriu statyti bokšto. Einu namo. Draugai nubėgo paskui jį. Burbuliuk, palauk. Gal mes tau pastatysim tą bokštą? Ne, daugiau nenoriu statyti bokštų. Bet tu turite tiek mažai kaladėlių, aukšto bokšto nepastatysit. Suniurnėjo vabaliukas, jis nuėjo į savo namus ir trinktelėjo durimis. Kaip galėtume jam padėti? Susimąstė Dolita. Reikia sugalvoti, kaip jį pralinksminti. Žinau, ką galime padaryti, pasakė Saulius. Namuose turiu dar vieną kaladėlių rinkinį, atsinešiu jas ir galėsite pastatyti tikrai aukštą bokštą. Kokia šauni mintis. Aš irgi turiu visą dėžę kaladėlių. O aš atsinešiu savasis. Mes pastatysim aukščiausią bokštą pasaulyje. Beris atvežė kaladėlę su mašinėle. Dolita atvežė savasę su karučiu, o Saulius jas atsinešė dideliame krepšyje. Sveikas, burbuliuk. Žiūrėk, mes visi atsinešim savo konstravimo kaladėlės. Gal kartu pastatysim aukštą bokštą? Maloniai pasakė Dolita. Galim jį statyti tavo namuose, kad vėjas jo vėl nenuverstų, pridūrė Beris. Dievulėliau, tik pažiūrėkite tą daugybę kaladėlių. Iš jų pastatysim labai aukštą bokštą, linksmai pasakė vabaliukas. Dabar metas uždėti ant viršaus raudoną trikampį. Tu jį turėtum uždėti, burbuliuk, pasiūlė Saulius. Valio, jis baigtas, sušuko visi kartu. Paskui Beris, Dolita ir Saulius atsisveikino su burbuliuku. Tą vakarą vabaliukas nuėjo miegoti labai laimingas. Jis žiūrėjo į bokštą, kol užmigo. Ausies uždegimas. Buvo saulėta popietė ir Dolita nusprendė susitikti su savo draugu Beriu. Einu prie upelio rinkti akmenukų, gal nori eiti kartu? Bet Beris nenorėjo eiti į lauką. Nežinau, Dolita, mane krečia šaltis ir skauda galva ir dar labai labai skauda ausis. Ak, Beri, kokios raudonos tavo ausis, pasakė Dolita. Ir tu turi temperatūros, skrendu pakviesti daktaro Pelėdos. Boružėlį nuskrido tiesiai prie daktaro Pelėdos medžio. Daktare Pelėda, paskubėkit, Beris labai prastai jaučiasi. Daktaras Pelėda greitai susikrovė vaistinėlę, užsivilko baltą halatą ir nuskubėjo apžiūrėti sergančio sraigiuko. Sveikas, Beri, leisk man tave apžiūrėti. Turiu paklausyti tavo krūtinę. Beris nusivilko viršutinę pižamos dalį ir giliai kvėpavo, kaip jam liepė daktaras. Išsižiok, turiu pažiūrėti į tavo gerklę. Aš nenoriu, sunirnėjo Beris. Turiu žinoti, paraudusi jį ar ne?
paaiškino daktaras Pelėda ir nukreipė žibintuvėlį į mažojo sraigiuko gerklę. O dabar apžiūrėsiu tavo ausis. Beriui to jau buvo per daug. Jis pradėjo verkti ir uždengė ausis delnais. Nebijok, Beri, tau visai neskaudės. Ir Dolita laikė Berio ranką, kad jis pasijustų geriau. Ji buvo teisi, jam nė kiek neskaudėjo. Štai, Beri, paaiškino daktaras Pelėda. Tau ausies uždegimas turbūt smarkiai peršalai. Turi kasdien išgerti vieną šaukštą šiltų vaistų. Gerk daug saldžios arbatos ir užsidėk ant ausų šiltus kviečių maišelius. Berio draugai nedelsiant atėjo į pagalbą. Baltazaras atnešė medaus, Matilda atnešė ramunėlių, Saulius atnešė erškėtuogių ir jie išvirė ligoniui arbatos. Dolita pašildė kviečius keptuvėje ir suvėrė juos į medžiaginius maišelius. Laikyk juos ant ausų, kol neatvės. Beris užsidėjo maišelius ir nenusėmė tol, kol jie neatvėso. Kita rytą Dolita rado saują žvilgančių akmenukų ant Berio stalo. Oho, Beri, kokie dailūs akmenukai, iš kur juos gavai? Pats juos surinkau prie upelio, išdidžiai atsakė Beris. Buvai nuėjęs prie upelio? Piktai paklausė Dolita. Tai buvo labai kvaila, Beri, tu dar nepasveikai, dabar vėl susirgsi. Ir Dolita buvo teisi. Netrukus Beris vėl gulėjo lovoje su temperatūra. Jo draugai kasdien jį lankydavo. Jie skaitydavo knygas ir rodydavo lėlių pasirodymus. Bet vos tik Beris pradėjo sveikti, Dolita pasijuto prastai. Dabar jai buvo ausų uždegimas ir šį kart Beris jie rūpinosi. Jis virė jai arbatą ir šildė kviečių maišelius jos ausims. Atėjo metas daktarui Pelėdai aplankyti Dolitą. Vaja, regis turime naują pacientę. Turbūt užsikrėtei nuo Berio. Jis pasakė Dolitai, ką ji turi daryti. Tada žvilgtelėjo į Berį. Atrodai sveikas, bet dėl viso pikto tave apžiūrėsiu. Viskas gerai. Tu visiškai pasveikai, mažasis raigiau. Prabėgo dar kelios dienos. Dolita darė taip, kaip jai buvo liepta ir gėrė vaistus. Ji gėrė daug arbatos ir nesikėlė iš lovos, todėl netrukus pasijuto daug geriau. Daktaras Pelėda atvyko apžiūrėti jos paskutinį kartą ir pasakė, kad ji pasveiko. Dabar galim visi kartu eiti prie upelio, rinkti akmenukus. Beris labai džiaugiasi. Valio, skrendam prie upelio! Sučiulbėjo trys daktaro Pelėdos pelėdžiukai. Tik nepamirškit šiltai apsirengti, nes laukia šalta. Bet Dolito su Beriu nebereikėjo įspėti. Jie buvo abu su šalikais, kepurėmis ir šiltais batais. Jie žaidė laukia tol, kol sutemo ir pririnko visą kibirą žvilgančių akmenėlių. Sniego senis. Vieną šaltą žiemos rytą sraigius Beris pasibeldė į Dolitos duris. Eime pačiuožinėti rogėmis per sniegą. Dolita greitai apsivilko žieminį paltą, užsidėjo kepurę šaliką ir užsimovė pirštinės. Jie atsisėdo ant rogio, o mažasis raigiukas jie tempė. Galiausiai nustojo snigti. Beris ir Dolita džiaugiasi žiemos saulę. Jie nučiuožė nuo stataus šlaito. Pažvilk, koks šaunus sniego senis, sušuko Beris. Vaje, mes jį atsitrenksim. Bet buvo jau per vėlų. Rogės lėkė tiesiai sniego senį, kuris stovėjo kalno papėdėje. Ar nesusižeidėjai? Beris paklausė Dolitos. Ne, bet atrodo, mes sugriovėm sniego senį. Taip, jis subirėjo, tarė Beris. Suvalgysiu jo nosį morką. Pasimėtikim sniego gniuštėmis iš besmegenio sniego. Beris ir Dolita pradėjo mėtyti sniegu. Buvo baisiai smagu.
Netrukus iš sniego senio nebeliko nieko. Tada pasirodė bitė Baltazaras ir pasisveikino su draugais. Ar nori pasimėtyti sniego gniūštėmis su mumis? Aš labai užsiėmęs. Atsinešiau kepurį ir šaliką, kad užmaučiau ant savo sniego senio, kurį vakar pastačiau. Gal jūs jį matėt? Beris ir Dolita susižvalgė. O vargė, sušnabždėjo Beris. Turbūt Baltazaras ieško sniego senio, kurį atsitrenkėm. Jie neišdryso pasakyti Baltazarui, kad tai jie sugriovė jo sniego senį. Ne, mes nematėm jokio sniego senio. Niekur jo nerandu. Beris ir Dolita jautėsi labai blogai dėl to, kas įvyko. Neliūdėk, pagaliau pasakė Beris. Pastatysim naują. Gerai, sušnirkštė Baltazaras. Dolita nulipdė didžiausią sniego rutulį. Ji padėjo apačioje. Baltazaras nulipdė vidutinio dydžio rutulį, tai buvo sniego senio pilvelis. O Beris nulipdė mažiausią sniego rutulį, sniego senio galvą. Tada Dolita pakėlė Berį ir šis uždėjo galvą ant viršaus. Sniego senis buvo baigtas ir Baltazaras pagaliau galėjo apvinioti šaliku jo kaklą. Beris aukštai pašoko ir uždėjo raudoną puodą ant jo galvos, kaip kepurė. Ei, jis atrodo tikrai šauniai, linksmai sušuko Baltazaras. Baltazarai, mes turime tau kai ką pasakyti. Mes sugriovėme tavo pirmąjį sniego senį, atsitrenkėme į jį rogėmis, mes tai padarėm netyčia. Ką? Tai buvo jūsų darbas? Baltazaras buvo labai nustebęs, bet greitai atleido savo draugams. Šitas sniego senis daug šaunesnis už pirmąjį, nusprendė jis. Eime, nučiuoškime nuo kalno kartu. Beris, Dolita ir Baltazaras čiuožė rogėmis, kol sutemo. Ir šį kartą jie labai stengiasi neatsitrenkti į naująjį sniego senį. Barry and Dolly say, what will we learn today? The karnavalas. Žiema ėjo į pabaigą, o miško draugai sėdėjo Dolitos namuose. Metas pradėti ruoštis karnavalui, pasakė draugelė Matilda. Kuo tu apsirengsi? Paklausė Beris. Tai paslaptis, atsakė Matilda. Visi turėsit išlaikyti savo kostiumus paslaptyje, kad galėtume nustebinti vienas kitą per karnavalą. Tu teisi, eime namo ir pradėkim ruoštis. Liko tik 5 dienos, pasakė Baltazaras. Beris greitai sugalvojo. Jis nusprendė apsirengti grybuko kostiumą. Apsiaustu jis panaudojo baltą paklodę, o kepurę pasigamino iš raudono dubens, ant kurios nupiešė baltus taškelius. Dolita pasigamino gėlės kostiumą, iškirpo lapus iš žalio popierius ir prisiuvo juos ant žalios paklodės. Tai buvo jo suknelė, o žiedlapius ji iškirpo iš rožinio popieriaus. Bitinas Baltazaras ir kamanė Betė dirbo kartu. Baltazaras apsirengė velniūkščiu, o Betė apsirengė angelu. Vabaliukas Burbuliukas sėdėjo savo hamake ir gamino liūto kostiumą. Karnavalo išvakarėse visuose miško namelių languose degė šviesa. Visi dailino savo kostiumus ir ruošės kitos dienos šventei. Ir didžioji diena atėjo. Miško draugai nusprendė rengti karnavalą Sauliaus namuose. Jie visi labai stengėsi ir papuošė elniaragio namus spalvotais kaspinais ir balionais. Tuo tarpu karkvabalė Rosita savo namuose kepė gardžiausius tortus.
Jai padėjo Dolita, Striksė ir Kolorado vabalas Edvinas. Atėjo metas visiems apsirengti savo kostiumus. Saulius apsirengė kauliukais ir laukė savo draugų. Pirmieji atvyko Beris ir Dolita. Beris buvo apsirengęs grybuku, o Dolita vilkėjo gėlės kostiumą. Tada atvyko Baltazaras apsirengęs vilniūkščių, bet apsirengusi angelų ir Matilda su krabo kostiumu. Striksė buvo labai panaši į kaktusą. Burbuliukas vilkėjo liūto kostiumą, Edvinas buvo virtuvės šefas, o Rosita buvo vynogių kekė. Jo suknelė buvo padengta švytinčiais balionais. Jonvabalis buvo apsirengęs pieštuku, o blusa buvo aštunkojis. Saulius atėjo su kareivio kostiumu, o viena iš skruždžių buvo apsirengusi blynu. Staiga laumžirgė Zefyra apsipylė ašaromis. Jos nebėra, dingo mano nuostabioji princesė suknelė. Aš ją išskalbiau ir pakabinau džiūti, bet vėjas ją nunešė. Šniurkščiojo Zefyra, o kiti bandė ją paguosti. Man nereikia kareivės skrybėlės, turiu kardą, pasiūlė moliuskas Simas. Ne, ji berniukiška. Turėjau nuostabę princesę suknelę, bet ją nupūtė vėjas. Pasiūsim tau naują kostiumą, pasakė Striksė, Saulės kostiumą. Zefyrai labai patiko ši mintis. Ši geltona užuolaida bus puikus apsiaustas, sušuko Dolita. O šios geltonos popieriaus skiautės gali būti Saulės spinduliai, tarė Saulius ir nukabino kelis kaspinus. Jie kirpo, klyjavo, siuvo ir diksnevo, kol galiausiai nuostabusis Saulės kostiumas buvo pagamintas. Galiu tau paskolinti savo žibintą, pieštukų juk nereikia žibinto, nusijuokė Jonvabalis. Ačiū, pasakė Zefyra. Iš laimės ji net paraudo. Miško draugai šoko ir dainavo visą naktį. Ir visi sutarė, kad Zefyros kostiumas gražiausias iš visų. Ir kasgi galėtų būti gražiau už saulę, šviečiančią naktį. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalė Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelį Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Airise. Visi draugai ėmėsi darbo. Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airise paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū, šaukė jis leisdamasi snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebė paklausė draugai.
Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižydžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę. Todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu eirisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į eirisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Irisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmąjį dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę.